susitinka Vilniaus Rytas 2, taip vadinami dubleriai, ir lygios debutantai Vilniaus Tekas. 3-2 yra rezultatas sužaidus minutę 40. Kas po krepšiu? Renkasi kitą sprendimą. Praranda dabar kamuolį Rytas. Ir čia jau gręsia lengvi du taškai. Vėl sėkmė šypsosi Stekui. Dar vienas. Prie Sinica dabar Bobraitis. Kokį sudėtingą zoną, bet panašu, kad nieko gero Stekui nuveikti nepavyko. Susikalbėjimas Ryto komandoje. To nesusikalbėjimu pasinaudoja Povilauskas, nusimdamas kamuolį. Brusokas ir 11 taškų dabar skiria komandą. Čia atsikirto dabar Stekas. Nemaška rungtynių arbitrai, kad negalvotų. Ryto pranašumas. Ir čia pabaigos. Semaškos bandymas iš toli ir šį kartą šiek tiek sutrikdyti yra. Prisitaiko Stekas prie tos akcijos gynybos ir įsūdo dar vieną tritaškį Rytui. Dar vienas Kalogiros Eurostepas. Kryžiuose Maška. Geras pick and roll. Ir belieka konstatuoti faktą, kad pelnyta pergalė šiandien Vilniaus derbyje. Švenčia Stekas. Su kuo juos ir sveikiname.